Memento mori, memento mori, memento mori, memento. Memento mori, memento mori, memento mori, memento. Praskleiskime Pažaislio vienuolyno paslaptingumo skraistę ir ženkime susitikti su kadaise čia maldoje gyvenusiais vienuoliais kamalduliais. Pasak legendos, jie miegodavo karstuose, o dėl tylos įžadų tarpusavį tik persimesdavo fraze Memento mori. Atmink, kad mirsi. Šventovę Kauno pakraštyje vienuoliams 17 amžiaus viduryje pasikvietęs meistrus iš Italijos pastatydino Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kancleris Kristupas Zigmantas Pacas. Jis atsiejo milžinišką sumą, matuojamą milijonais auksinių. Statybos vienam turtingiausių valstybės vyrų pačiam atrodė tokios brangios, kad apmokėtas sąskaitas iškart sudegindavęs, nes nebenorėjęs matyti akyse. Kristupas Pacas net ir savo pažangioje giminėje išsiskyrė stulbinančiu novatoriškumu. Visų pirma, pastatė neįtikėtinai prabangią bažnyčią atokiame miške už miesto. Antra, atvedė čia itin retą ir uždarą vyrų vienuoliją, žinodamas, kad dėl to bažnyčios praktiškai niekas nelankys. Trečia, bažnyčia pastatyta labai greitai. Sienos iškilo vos per 9 metus. Laiką lenkė ir Paco architektūriniai užmojai. Tuo metu Šiaurės Europoje dar nebuvo nei vienos bažnyčios įgaubta fasado plokštuma. Nebuvo ir šešiabriaunio kupolo suteikiančio bažnyčios vidui naujoviškas erdves. Paco pavedimu meistrai sukūrė tikrą, brandžiojo baroko šedevrą. Simetriška vienuolyno ansamblio kompozicija primena vienuolių kamaldulių herbą. 2 balandžius geriančius iš vienos taurės. Švenčiausiosios mergelės Marijos apsilankymo bažnyčia taip pat yra kamalduliška. Jos viduje nerasite vargonų ar sakyklų. Užtat jį garsėjo barokiniais altoriais, itin puošnia medžio drožyba, lipdiniais, įvairių spalvų marmuru. Ir žinoma Italijos menininkų tapytomis freskomis, barokiškai tirštomis scenų iš angelų ir šventųjų gyvenimų. Gerai įsižiūrėkite ir tarp jų atpažinsite paties Paco ir kitų pasauliečių didikų veidus bei to laikmečio apdarus, šmėžuojančius viduramžiškuose šventųjų gyvenimo scenose. Pasiklausykite sodraus varpo gaudesio. Jis išlietas žymiausio Vilniaus meistro Jono de la Marso. Stabtelėkite prie vieno seniausių Lietuvoje įrengtų saulės laikrodžių. Pablukęs lotyniškas užrašas primena: Saulei leidžiantis atmink, kad nusileis ir tavo gyvenimo saulė. Pasidairykite. Ar žinojote, kad Biblijos Edeno sodo augalai dažniausiai vaizduojami bažnyčių drobėse ir freskose bei turintys svarbę simbolinę reikšmę tarpsta ir Pažaislyje? Nuo XIX amžiaus Pažaislio vienuolynas nesyk buvo niokojamas karų ir sovietmečio. Graudi istorija nutikusi ir Pacų palaikams. Kažkada išniekinti į maišus sudėti kaulai perlaidoti ilsisi kriptoje. Šiandien vienuolyne šeimininkauja seserys Kazimierietės, kurios mielai įsileidžia lankytojus. Čia rengiami poezijos vakarai ir klasikinės muzikos festivalis, veikia sakralinis muziejus. Pažaislio lankytojai ras ne tik kur skaniai pavalgyti, bet ir pernakvoti. Virš medžių iškilę vienuolyno bokštai kviečia iš tolo. Čia atvykti galite ir pažintiniu pėsčiųjų taku, grožėdamiesi marių krantu ir Nemuno šlaitais. Ypač jei pasirinksite ankstyvą metą, tuomet tai nuostabi vieta stebėti saulėtekius.